Buongiorno, buona gente. Tikrai mes jūsų labai pasilgome. Būkite Dievo palaiminti ir laimingi. Ir dar būkime patrauklus savo meilę, kad mūsų adresu žmonės sakytų, žiūrėkite, kaip jie myli vienas kitą. Tuomet pasaulis pirmiausia mums patiems atsiskleis visomis saulės spalvomis, nes kad mylintis žmogus tikrai kitaip mato, kitokį mato pasaulį. Na, o dabar tolygiai kvėpuokime, papasakosiu, kas man nutiko. Praėjusiu sekmadienio rytą, Klaipėdos vienuolyno rožinę, klausydamasis lietaus lašų skambėjimo dermės, pajutau kokį stiprų terapinį poveikį mano sąmoningumui ir sielai turi lietus. Apskritai, ar lietaus lašų terapijos metodas yra, egzistuoja, ar jis naudojamas? Aš galiu pasakyti, kad man lietaus terapija, kaip natūrali gamtos priemonė žmogaus dvasiniam sveikėjimui ir augimui, tikrai yra galinga priemonė. Aš mėgstu lietų. Gal todėl ir gimiau Klaipėdoje. Poetiškai tariant, tai rožės augimo kelias į grožį, į metafizinį aromatą, lietaus terapija. Nes neskaičiau apie miško terapiją, bei kitus terapinius metodus ir pagalvojau, kad visą tai galėtume įvardinti naujų pavadinimų kaip antai. Rekreacinis dvasingumas, be abejo. Jam priklauso vaikščiojimas basom po rasą, braidimas vandenyje, taip pat ir saulės pasveikinimas. Ir dar koks rytietiškas dvasingumas, paramstytas smilkalų lazdelėmis, skambant varpelėms ir gongams. Norėčiau likti santūrus, nesieksiu to nuvertinti. Ir be jokios kritikos, tačiau ši dvasingumo forma baigėsi rasai išgaravus, ir smilkalams sudegus. Tai tikrai nekelia jokios grėsmės tradiciniam bažnyčios mokymoje apie evangelinį dvasingumą. Štai ką rašo Rabindranatas. Aš esu išvargusi vasaros žemė, nuoga, be gyvybės ir išdeginta. Aš laukiu tavojo lietaus ateinant naktį, kai atveriu savo krūtinę ir tylėdama priimu jį. Aš trokštu duoti tau mainais savo dainų ir gėlių, bet mano sandėlis tuščias ir tik gilus atodusis kyla iš mano širdies prusuvytusią žolę. Bet žinau, kad tu lauksi ryto, kada tavo lobiai pripildys mano valandas. Ateik manęs pie vasaros debesio, paskleisdama savo liūtis po visą dangų. Savo didingai šešėliais sutirštink kalvų pumpurą, atgaivink nuslopusius miškų žiedais ir pažadink kalnų puokšnėse tolimo ieškojimo aistrą. Ateik manęs pie vasaros debesio ir išjudindamas mano širdį, paslėpto gyvenimo pažadų, žaliavimo džiaugsmu. Kaip gražu. Iš tikrųjų, krikščionybė yra gyvoji Dievo apsireiškimo kronika. Mes turime gyvąją miesto kroniką. Tikrai krikščionybė nėra žmogaus filosofinė išvalga ar patį žmogų pranoksančių jėgų garbinimas. Šioje istorijoje svarbiausias žodis yra tikėjimas, su juo prasideda naujos Kristaus religijos etapas. Dėmesio, tikėjimas nėra doktrina ar dogma. Aš tikiu, kad Dievas mane myli ir jam vieninteliam aš dovanoju savo meilę, besąlygiškai mylėdamas žmogų. Apaštalas Jonas klausia, kaip gali mylėti Dievą, kurio nematai, jei nemylė savo artimo, kurį matai, lieti, su kuriuo gyveni, eini į mokyklą, dirbi ir valgai, poilsiauji ir netgi meldiesi. Tagore.
rašo, aš sutikau tave, kur naktis paliečia dienos briauną, kur aušros šviesa apstulbina tamsą, o bangos neša vieno kranto bučinį kitam. Iš bedugnės mėlynės širdies ateina auksinis šaukimas, pro ašarų miglą aš bandau įžiūrėti tavo veidą ir nežinau iš tikrųjų, ar matau tave. Jei meilis mane duota, tai kodėl rytmečio širdis prašvinta dainomis? Ir kam yra tie kuždesiai, kuriuos pietys nunai barsta tarp išsprogstančių lapų? Jei mane duota meilis, tai kodėl vidurnaktis apnuogina žvaigždžių gėlą pasilgimo tyloje? Ir kodėl ta kvaila širdis, nesvarstydama, leidžia savo viltį į jūrą, kurios nė pabaigos nežino. Kaip esu sakęs, Tagore rašyti poeziją pradėjo 8 metų. 16-metis Rabindranatas išleido pirmuosius eilėrašius, pasirašydamas slapyvardžiu Saulės liūtas. Jam patiko rašyti. Neužilgo pasirodė pirmieji apsakymai, dramos. Bet atsiminkite, Tagore nebuvo politiškas. Jis pasisakė už Indijos nepriklausomybę nuo Didžiosios Britanijos. Religinė Tagorės poezija vakaruose buvo pristatyta knygoje Gitanjali 1912 metais. Tagore po pasaulį keliavo skaitydamas paskaitas, tikslu supažindinti vakariečius su Indijos kultūros ir religijos aruodais bei aspektais. 19 amžiuje Bengalijoje veikia naujas religinis sąjūdis, kuris siekia atgaivinti Upanišaduose išdėstytą monistinį hinduizmą. Tagore buvo to sąjūdžio lyderis. Jau minėjau, jis buvo pirmasis ne europietis gavęs literatūrinę Nobelio premiją. Didelis yra Tagorės palikimas, mums užteks tikrai visai vasarai, juokauju. Ir religijos filosofo Makso Müllerio fraze, kas pažįsta tik vieną religiją, nepažįsta ne vienos, apkabinu jūs šios meditacijos klausytojus ir linkiu kūrybingų savaitės darbų ir svajonių. Būkite palaiminti ir laimingi.
Rytas protingesnis už vakarą. Argi netiesa? Radio Gama.